Kūdikio pilvo diegliai praeina. Kūdikio pilvo dieglius reikėtų diferencijuoti, aišku, nuo rimtų susirgimų. Tai gali būti ir žarnyno infekcijos, gali būti aukšta temperatūra, gali būti aibės dalykų, kur mes turėtume žiūrėti bendrą vaiko būklę ar ne ir diferencijuoti. Bet jeigu mūsų naujagimis, mūsų kūdikėlis jaučiasi kaip visada gerai ir nei iš šio, nei iš to pradeda verkti, įsitempia, pilviukas gali būti papustas, žarnytės gurguliuoja ir jis verkia, labai skaudžiai verkia, tas verkimas nėra niurzgėjimas, mes jau galime įtart, kad tai yra pilvo diegliai. Tai dažniausiai būna ne mažiau 3 valandas per dieną ir ne mažiau 3 dienas per savaitę. Pradėkime nuo to paprasto netaisyklingo maitinimo. Kas gali sukelti pilvo dieglius? Paprasčiausiai oras. Vaikas, kuris yra labai išalkęs, kūdikis, jis geria pienuką labai godžiai. Ir jeigu jis nepaima spenelio taisyklingai, jis pritraukia priryja oro. O tas oras natūralu, kad plečia ir pučia jam pilvą ir todėl skauda. Jeigu jis pririjo orą, pirmiausia, ką mes galime padaryti, panešioti vaiką stačią, kad jis atsirūktų. Jeigu jis atsirūksta ir mes esame užtikrinti, kad jis maitinosi teisingai, oro nepritraukia, pilvo dieglius gali sukelti nebrandi mikrobiota. Pirmiausia, pasukime kūdikėliui pilvuką pagal laikrodžio rodiklį. Kartais šito užtenka. Pasimankštinkim su kojytėm. Labai stipriai nespauskite, jeigu kūdikis yra įsitempęs, palaukit, kai jis atpalaiduoja kojytės ir pasportuokim. Dažnai tuo metu išeina dujos ir kūdikis nurimsta. Dažniausiai šito užtenka. Kitiem naujagimiam kūdikiam padeda važiavimas mašina. Sunku atsakyti priežastis, kodėl tas padeda, bet tikrai padeda. Yra dar kiti būdai. Galime dėti šiltus kompresus ant pilviuko, nes, kaip žinot, šiluma irgi nuima spazmus. Galima paprasčiausiai pašildyti anklodę ir uždėti naujagimą ant pilviuko. Norėčiau pasiūlyti neskubėti vaikų gydyti medikamentiniu būdu. Vaistai nėra išeitis ir išsigelbimas nuo pilvo dieglių. Pilvo diegliai dažniausiai patys praeina 3 ar 4 mėnesių. Taip, kad bet kokiu atveju tai praeis. Esant kūdikio pilvo diegliams, norėčiau pasakyti mamytėm, gink dieve, nenutraukit maitinimo krūtimi. Nes jūsų mamos pienas yra pats idealiausias maistas jūsų naujagimiui kūdikiui. Kūdikis mamos pieną įsisavina arti 100%. Šiam kartui tiek. Daugiau informacijos apie kūdikių priežiūrą galite rasti kitose Auginu Lietuvą siužetuose.